Labas vakaras, čia Marijampolės televizijos žinios. Šį vakarą laidoje matysite. Šiemetis nacionalinio diktanto konkursas sulaukė gerokai mažesnio marijampoliečių dėmesio. Modernioje Balsupių kaimo čiuožykloje varžėsi ledo ritulio entuziastai. Mokinių olimpinio festivalio kvadrato varžybose triumfavo Mokolų pagrindinės mokyklos auklėtiniai. Šeštadienį buvo rašomas nacionalinis diktantas. Šeštą kartą vykstančiame konkurse dalyvavo 46 marijampoliečiai. Šiemet norinčių pasitikrinti gimtosios kalbos žinias buvo gerokai mažiau nei ankstesniais metais. Šeštadienį marijampoliečiai, kaip ir visa Lietuva, rašė nacionalinį diktantą. Į konkurso savivaldybės turą besirenkantys marijampoliečiai pabrėžė, kiekvieno lietuvio pareiga dalyvauti nacionalinio diktanto konkurse. Kaip lietuvis, tai turėčiau į nacionalinį diktantą ateit ir, manau, ir čia kiekvieno lietuvio pareiga yra ateit į nacionalinį diktantą ir pasitikrinti, net kiek tu gabus savo kalbai. Jaučiu pareigą pasitikrinti savo žinias rašant lietuvių kalbą. Ir kažkaip, man atrodo, kasmet vis prastėja. Tai ir ta lietuvių kalbos žinojimas, ypač rašybai, jaunimo tarp ir visur. Ir jaučiu, kad ir manau galbūt prastėja, kažkada neblogai rašiau. Tai vat, norisi pasitikrinti. Diktanto dalyviai rašė Vytauto V. Landsbergio tekstą Senelio laiškas. Mielas Mykolai, turbūt pas jūs ten eilijoje jau želia žolynai ir sprogsta pumpurai. O Lietuvoje sniega drebia lyg iš gausybės rago, jau šiauriai šiaušiasi, pikčiožiauja. Savivaldybės vyriausiosios kalbos tvarkytojos Marijos Žvinakevičinės nuomonė tekstas nebuvo sunkus. Pasitikrinti lietuvių kalbos žinias nacionalinio diktanto konkurse panoro 46 savivaldybės gyventojai, gerokai mažiau nei ankstesniais metais. Konkurse dalyvavo 16 moksleivių, pastarieji varžysis atskiroje grupėje. Vyriausiajam konkurso dalyviui buvo 77, jauniausiai 13. Šiemet pastebėta, kad konkursas sudomino šeimas. Nacionalinį diktantą rašė 5 marijampoliečių šeimos. Nacionalinis tai skelbia, kad išsiaiškinti raštingiausia mano supratimu ir mano tikslas tai suburti draugėn visus ir kad mes visi vienu metu galėtum rašyti lietuviškai. Tai yra noriu, kad žmonės atkreiptų dėmesį į kalbą, jos taisyklingumą, į gražų žodį, o šiais metais dar ir į tarmes. Ir tai būtų labai labai smagu, nes jau pajuskim pavojų kalbai. Kalbininkės teigimu, mūsų kalboje atsiranda nerimą keliančių tendencijų. Marijampolė nelabai pasakyčiau, kad ženklų, bet yra jaunimo laidos, jau matau, jau su angliškais tarimais, pertarais, su žodžių konstrukcijos, sakinyje padėtis. Jau šitas jaučia, bet jeigu išdrįsta mes pasakyti, kad reikia į abėcėlę įrašyti svetimos kalbų raides, tai jau prasideda kalbos naikinimas. Nacionalinio diktanto konkurso finalas vyks kovo 23 dieną. Ar jį pateks marijampoliečių, informuosime žiniuose. O raštingiausią marijampolietį planuojama paskelbti ir apdovanoti balandžio 15 dieną. Į policiją ir toliau plūsta pagalbos prašymai nukentėjusiųjų nuo internetinių sukčių. 20-metės pilietis į pareigūnus kreipėsi, kai nežinomas asmuo jo vardu sudarė sutartį dėl 1000 litų paskolos suteikimo ir tuos pinigus pasisavino. Kito asmens duomenimis pasinaudoja nenustatyti asmenys paėmė taip pat 1000 litų kreditą. Dar viena moteriškė patikėjo paskambinusio vyro pasakojimu apie per jo sąskaitą plaunamus pinigus ir išdavė elektroninės bankininkystės duomenis. Po kelių dienų moteris pastebėjo, kad jos vardu yra paimti 2 kreditai iš viso 1500 litų sumai. Dėl įvykių pareigūnai pradėjo ikiteisminius tyrimus, tačiau primena gyventojams, kad tokius nusikaltėlius surasti labai sunku ir tikimybė atgauti prarastus pinigus labai mažam. Todėl savo asmeninius ir banko duomenis reikia itin saugoti.
Savaitgalį ugniagesiai iš Šešupės ištraukė pirmąjį šiais metais skenduolį. Upėje ties Šaltinio gatve maždaug 2 metrai nuo kranto buvo pastebėtas ir gelbėtojų parplukdytas į krantą vyriškos lyties nenustatytos tapatybės skenduolis. Ugniagesiai įspėja lipti ant tirpstančio ledo labai pavojingam, bet vis dar atsiranda drąsuolių bandančių laimę. Deja, kartais sėkmė nusisuka. Balsupių kaime pradėjusi veikti ledo arena traukia ne tik vaikus, bet ir ledo ritulio entuziastus. Savaitgalį modernioje čiuožykloje surengtas ledo ritulio turnyras. Šeštadienį naujoje Balsupių kaimo ledo arenoje virė nuožmi sportinė kova. Ne tik vietinių gyventojų, bet ir marijampoliečių pamėgtoje modernioje čiuožykloje surengtas ledo ritulio turnyras skirtas vasario 16-ai paminėti. Turnyre dalyvauja Pelkių Velniai, kaip matot, Marijampolės Sūduvos, dvi komandos, Jurborko komanda, Gliaukos Iglė ir Kauno Monstrų komanda. Čia daugiau hobis. Mes, aišku, žaidžiam ne tik tokiuose turnyruose, dar žaidžiam Lietuvos čempionate pirmam pogrupį. Tai, nu, vienu žodžiu, prokovaguojam šią sporto šaką nuo vaikystės ir, manau, dar ilgai pažaisim, nes yra vienas mūsų komandos žaidėjas, kuriam jau yra 72 metai ir dar niekaip nuo ledo nesugeba nueit, dar vis žaidžia ir žaidžia. Aiškiai trauka didžiulė. Didžiulė trauka, entuziasmas didžiulis, nors Marijampolė šita sporto šaka, kaip sakant, profesionaliai niekada nebuvo propaguojama, bet mėgėjai tai tikrai yra didelė jėga. Šis turnyras vyksta antri metai iš eilės, pernai žaidėm taip pat Lietuvos valstybės atkūrimo dienos paminėjimui turnyrą Gliaukoje, o šįmet, kaip matote, žaidžiame Balsupės. Labai gaila, kad Marijampolė neturi ledo ritulio aikštės. Marijampolės centras yra viskas dabar, lyg tai norėčiau, nenoriu pasakyti, kad kaimai prašoko Marijampolę, bet aš manau, savivaldybė pasistengs ir neprastesnį aikštyną padarys ir Marijampolį. Gera kova, gera aikštė, palyginus, gal geresnė negu buvus praeitą savaitgalį, deja oro sąlygos pamaišė, bet skaitom tai įrodymas, kad Lietuvos žiemom reikia vis dėl to čiuožyklos normalios šaldymo įrangą. Tiesa, Balsupių ledas karštų kovų net laikė. Finaliniai susitikimai sekmadienį buvo žaidžiami Gliaukos čiuožykloje. Šešių komandų turnyrą laimėjo Marijampolės Sūduvos pirmoji ekipa. Antri liko kauniečiai, trečioje vietoje antroji Marijampolės Sūduvos komanda. Ketvirta Balsupių komanda Pelkių Velniai, penktoje vietoje Gliaukos Iglės komanda, šešti Jurbarko sportininkai. Geriausiais Marijampolės komandų žaidėjais išrinkti Rimantas Lekeckas, Martynas Sinkevičius, Rimas Vaičaitis ir Gintas Rutkauskas. Standartinis ledo ritulio aikštės plotą užimanti čiuožykla Balsupiuose atsirado klubo Pelkių Velniai iniciatyva. Ledo ritulio entuziastai parengė projektą veiklios sportiškos ir sveikos Balsupių kaimo bendruomenės ugdymas sulaukė Europos Sąjungos paramos. Ledo arenos įrengimas atsiejo apie 130 tūkstančių litų. Ledo ritulio mėgėjai turi vilties, kad ir Marijampolė turės savo ledo areną. Mieste iniciatyvos yra parodytos, kad žmonėms būtų žiemą įrengta ledo čiuožykla, kurioje galėtų čiuožti ir ritulininkai. Bet, kaip žinote, mieste yra sudėtingiau tą klausimą įspręsti. Nes į tą reikalą reikia jungti savivaldybę, tai yra problema ir su vieta, nes tai turėtų būti centre miesto ar netoli centro. O štai kaime mes sugalvojame, radome programą Europos remiamą ir be niekieno kito pagalbos patys gavome pinigus ir savo darbą padarėme, nieką mačiau tik savo. Balsupių čiuožyklos rengėjai įsitikinę, kad kai nebeliks ledo, aikštė tuščia nestovės. Vasara tai bus lygi pievutė, kurioje bus galima žaisti futbolą ir vakarai žaisti futbolą, nes aikštė apšviesta. Manau, kad išnaudosim, pavyzdžiui, ir visuomenės sveikatos centras parodė iniciatyvą surengti šeimų šventę vasarą šioje aikštėje. Tikrai manau, kad nestovės tuščia šią aikštė ir vasarą. Šeštadienį Mokolų pagrindinėje mokykloje vyko Mokinių olimpinio festivalio kaimo vietovių mokyklų kvadrato varžybų finalas. Šeimininkai tapo šių varžybų laimėtojais.
Šeštadienį Mokolų pagrindinėje mokykloje kunkuliavo sportinės aistros. Keturių šalies kaimo mokyklų atstovai varžysi mokinių olimpinio festivalio kvadrato varžybų finale. Tarp keturių geriausiųjų ir marijampoliečiai Mokolų pagrindinės mokyklos komanda. Labai, taip sunku, labai jiems. Tikiu labai ir tikiuosi, kad laimėsiu. Kiekvieną dieną bent jau po vieną, dvi pamokas būna ir žaidžiam štisai. Taip ir treniruojamės, taip. O tai turbūt ir po pamokų, ir gal ne šeštadienį, sekmadienį dirbdavot? Nu, šeštadienis dažniausiai būdavo varžybos. Ir po pamokų kartais reikia įdavaiti. Iš viso dalyvavo 39 rajonų ir savivaldybių mokyklų, tai keli šimtai mokyklų dalyvavo. Tai vis tik didžiulis pasiekimas ir kai mūsų mokyklai nedidelė. Tai yra nuolatinis pastovus darbas. Nuo pirmos klasės, pradinių klasių mokytojas mūsų labai gerai, sąžiningai dirba, vaikus sugeba užkrėsti tą sportinę ligą. Ir jie tiek patys nori, kad dabar juos reikėjo tik stabdyti. Jie ateitų ir per sergantys, ir per atostogas žaist. Tai tikrai duoda gerų rezultatų, sakau, mokytojų darbas ir mokinių noras, žinoma, ir sąlygos. Vis tik mes turim sąlygas neblogas. Namų sienos, sirgalių palaikymas ir meistriškumas lėmė, kad finale triumfavo Mokolų pagrindinės mokyklos ketvirtokai treniruojami mokytojos Vilijos Šermukšnienės. Marijampoliečiai nugalėjo Jurbarko rajono Veliuonos gimnazijos, Biržų ir Telšių rajonų mokyklų bendraamžius. Pastarusios savaitės abiturientų šimtadienių metas. Daugiau kaip tūkstantis savivaldybės abiturientų jau skaičiuoja paskutines 100 dienų mokykloje. Šimtadienis viena gražiausių mokyklos švenčių, kai iki lemtingų apsisprendimų lieka tiek nedaug, tik 100 dienų. Šią progą smagiai painėjo kultūros centre susirinkę Rygiškių Jono gimnazijos moksleiviai ir pedagogai. Ši gimnazija šiemet išleis 278 abiturientus. Iš viso Marijampolės savivaldybės ugdymo įstaigose šiemet sparnus pakels 1057 abiturientai. Jiems šimtadienio proga pedagogų linkėjimai. Šioje finišo tiesiojoje rasti valios ir kantrybės, nesuklysti lemtingų apsisprendimų metu, išnaudoti kiekvieną likusią pamoką, nuoširdžiai dirbti besiruošiant artėjančiai egzaminų sesijai. Tai tiek naujienų šį vakar. Dėkoju uždėmesį. Visiems jaukaus vakaro.